5 vieta. Jimmy Glass. Nusikaltėlis patekęs į kalėjimą už smulkesnius nusikaltimus, tačiau sugebėjo iš jo pabėgti, o pabėgęs nužudė 2 žmonės. Už tai jis 1987 buvo nubaustas mirties bausme, panaudojant elektros kėdę. O paskutiniai jo žodžiai prieš įjungiant elektrą buvo: jau geriau dabar žvejočiau. 4 vieta. Karlas Panzramas. Buvo serijinis žudikas. Savo aukas jis dažniausiai išprievartaudavo, nužudydavo, o tada sudegindavo, kartais dar gyvas. Įtariame, kad jis nužudė virš 20 žmonių. 1930 metais jis buvo pakartas, o jo paskutiniai žodžiai buvo: paskubėk, nevykėli, ko čia krapštaisi, jau būčiau pakoręs mažiausiai tuziną. 3 vieta. Peteris Kurtenas, Vokietijos serijinis žudikas, dar žinomas kaip Düsseldorfo vampyras. Jis išprievartavo ir nužudė beveik 60 žmonių, o kelis kart net gėrė savo aukų kraują. 1931 metais vasarą jam buvo skirta mirties bausmė nukertant galvą, o jo paskutiniai žodžiai buvo: pasakykit man, kai man jau nukirs galvą, ar vis dar galėsiu girdėti nors sekundį, kaip mano kraujas trykšta iš mano kaklo. Būtų malonu taip užbaigti visus savo malonumus. 2 vieta. George'as Engelis. Buvo 19 amžiaus aktyvistas. Jis su keliais kitais bendražygiais dinamitu išsprogdino šimtus žmonių per vieną streiką 1886 Čikagoje, per kurį mirė virš tuzino žmonių ir daugiau nei 150 buvo sužeisti. Tais pačiais metais jam buvo įvykdyta mirties bausmė pakariant. Jo paskutiniai žodžiai buvo: valio anarchijai, tai laimingiausias mano gyvenimo momentas. 1 vieta. Jeffrey Dahmer, pravardė Milwaukee kanibalas. Buvo nuteistas 1980 už 17 vyrų ir berniukų išprievartavimą ir nužudimą. Vyras ne tik išprievartaudavo savo aukas, bet ir nužudydavo ir vėl lytiškai santykiaudavo ir suvalgydavo kai kurias jų kūno dalis. Jeffrey buvo pripažinta daugybė psichinių sutrikimų, o prieš savo mirtį jis pasakė: man nesvarbu, ar mirsiu ar gyvensiu, imk mane ir nužudyk. Jis buvo rastas mirtinai sumuštas kito kalinio savo kameroje.